Labas vakaras, kviečiu žiūrėti į NIT televizijos žinias. Sostinės pradinukams suteikiama lengvata naudotis viešuoju transportu. Po nelaimės Vilijampolės socialinės globos namuose komisija išvadų pateikti nesugebėjo ir direktorius atsistatydinti nesiruošia. Iš apyvartos skubiai išimami energiniai gėrimai. Belaukiant Europos lėšų, Lietuvos zoologijos sode prasidėjo permainos. Nuo rugsėjo pirmosios kiekvienas sostinės pradinukas galės už 10 eurų visus metus naudotis viešuoju transportu. Tokią naujovę įvedė Vilniaus miesto savivaldybė. Šią priemonę siekiama ne tik skatinti gyventojus rinktis autobusus ar troleibusus, bet ir mažinti eismo spūstis gatvėse. Mat rugsėjį miestas pasipildo tūkstančiais moksleivių ir studentų, todėl didėja ir nelaimių rizika. Kiekvienas Vilniaus pradinukas už 10 eurų per metus galės keliauti į ugdymo įstaigą viešuoju transportu. Tokia iniciatyva mokslo metus pradeda sostinės savivaldybė. Esą rugsėjį Vilniaus gatvės pasipildo tūkstančiais eismo dalyvių, todėl reikia imtis papildomų saugumo priemonių. Greta pigių viešojo transporto bilietų mokinius pasitiks ir daugiau naujovių. Gerės gatvių apšvietimas, didės šviesoforų ir perėjų skaičius, bei papildomai bus ženklinami keliai. Šiemet yra dar daugiau priemonių įvairių įdiegta, tai yra ir papildomi šviesoforai, papildomas perijos, papildomi ženklinimai ir prieš perijas, papildomi išryškinimai geltonom fone perijų, papildomas apšvietimas perijose, atitvarai ir daugybė kitų dalykų yra įdiegta. Dar vieną naujieną, ką noriu pasakyti, kad nuo rugsėjo pirmos dienos startuoja naujovė viešajame transporte, tai yra pradinuko bilietas. Už 10 eurų galima įsigyti bilietą pradinukui važiuoti visus metus, be abejo, tai irgi yra saugesnė kelionė. Rugsėjo gruodžio mėnesiai išlieka patys pavojingiausi, apie 50% mokyklinio amžiaus vaikų sužalojami gatvėse būtent šio laikotarpiu. Todėl tradiciškai prie saugumo priemonių prisideda ir draudimo bendrovės, kurios suteikia nemokamą draudimą visiems moksleiviams. Esą daugelis suaugusiųjų net nežino, jokių vaikai yra apdrausti. Mat praėjusiais metais tik 20% eismo įvykiuose nukentėjusių mokinių tėvų pasinaudojo draudikų nemokamomis paslaugomis. Praktika yra labai paprasta, jie yra apdrausti, be jokių popierių, be jokių polisų ir dar kartą noriu pasikartuoti tą, ką ir sakiau, tikrai greitais metais mūsų duomenimis mes išmokėjom 4 vaikučiams draudimo atlyginimą ir mes šiandien, kai pradėjom kalbėti su policija, pasirodo Lietuvoje buvo 18 įvykių. Kokie jie buvo, ar jie stiprus, ar jie gal lengvi, niekad nežino, bet pas mus yra toks galbūt neįtarimas, bet mąstymas, kad galbūt tėveliai užmiršta tos dalykus. Saugumo užtikrinimu rūpinsis ir policijos pajėgos. Vasaros pabaigoje pareigūnai rengė specialų veiksmų planą. Prie pavojingiausių Vilniaus sankryžų ir pėsčiųjų perėjų šiemet vėl budės papildomos pajėgos. Bus pasitelkiami policijos rėmėjai. Esą beveik kas trečia nelaimė vyksta dėl pačių vaikų kaltės. Todėl ne tik vairuotojai raginami būti atidesniais, bet ir daug dėmesio bus skiriama vaikų švietimui. Kiekvienais metais mes darome atskirą veiksmų planą rugsėjo mėnesiui, atsižvelgiant į naujas sąlygas, tai tas planas yra mūsų standartinis, ten dirba tas pats skaičius pareigūnų, mes tik keičiam savo taktiką ir keičiam savo priemonės. Tai mes, kaip aš sakiau, mūsų daugiau bus sankryžose, prie pėsčiųjų perėjų, avaringose sankryžose, avaringose ruožuose, daugiau dėmesio skirsime mokykloms, darbui prie mokyklų, pasitelksime policijos rėmėjus į pagalbą. Nuo 2010 metų rengiamos akcijos apsaugok mane metu eismo įvykiuose bendrai nukentėjo 38 bendrojo ugdymo mokyklų moksleiviai, tarp kurių žuvusių net 4. Po nelaimės Vilijampolės socialinės globos namuose, kai pro langą iškrito ir žuvo auklėtinis, komisija turėjo pateikti savo išvadas. Deja, socialinės apsaugos ir darbo ministerijos ne tik nepasiekė išvados, bet ir direktoriaus atsistatydinimo iš pareigų prašymas. Buvo žadėta, kad šiandien Vilijampolės socialinės globos namuose sudaryta speciali komisija pateiks savo išvadas dėl pro langą iškritusio ir žuvusio vaiko įvykio aplinkybių. Deja, socialinės apsaugos ir darbo ministerija sako, iš įstaigos negavusi jokio dokumento. Tai mes laukiam būtent šių rezultatų ir tada įvertinsim, atliksim, audituosim tas išvadas. Tai žiūrėsim, ką būtent jie daro ir tada spręsime, ar reikalinga papildoma, sakykime, vyriausybės lygmens kažkokie komisija sprendimai, ar vis dėlto vidinė ta komisija pateiks normalias išvadas apie tai, kas įvyko. Įvykus nelaimiai globos namų vadovas teigė, jog atsakomybės dėl pro langą iškritusio ir žuvusio vaiko neprisima. Tačiau praėjusią savaitę po šalies prezidentės ir ministrės apsilankimo įstaigoje
Jis pareiškė norys trauktis iš užimamų pareigų. Tačiau kol kas ministerijoje tokio prašymo atleisti iš darbo taip pat nėra. Jis turi 3 dienas persigalvoti. Tapsim, pagal įstatymus per 3 dienas jis gali atsiimti savo prašymą. Tai penktadienį mes matėm, kad jis ruošiasi tai daryti. Ar šiandien jis tą ruošiasi, negaliu atsakyti. Kaltės nenusijimu. Žinau, kad vadovas atsako už viską, net ir nesant jo kaltį. Anksčiau dirbau mokytoju ir mane gerbė, mylėjo kolektyvas ir vaikai. Vėliau dirbau mokyklos vadovu ir man sekėsi. Man šis kolektyvas ir šie globos namų gyventojai svarbus ir brangus. Linkiu darbuotojams ir toliau kantrybės, jeigu prižiūrint globos namų gyventojus. Pakartosiu, kad aš kaip šios įstaigos vadovas nejaučiu tiesioginės atsakomybės dėl šio nelaimingo atsitikimo, bet kaip žmogus tikrai jaučiu moralinę atsakomybę. Atsižvelgiant į tai, aš atsistatydinsiu iš užimamo Vilijampolės socialinės globos namų direktoriaus pareigų. Pasikalbėjus su ministre ir gerbiama prezidente, taip pat su namiškiais, aš priėjau tokios išvados. Dėl nelaimingo atsitikimo įvykį tiria ir teisėsauga. Įstaigos vadovai tikina, kad šioje istorijoje atsirado ir dar viena versija, kas galėjo atsukti be rankenos esantį langą. Vilijampolės socialinės globos namuose ši nelaimė nebe pirma. Čia užspringo ir mirė be priežiūros palikta globotinė. Seimas kitais metais iš valstybės biudžeto pageidauja gauti daugiau nei 30 milijonų eurų. Porą milijonų eurų daugiau nei šiemet. Seimo vicepirmininkas Algirdas Sysas sako, kad išlaidų padidėjimas didžiaja dalimi susijęs su šios Seimo kadencijos pabaiga, nes maždaug pusė dabartinių parlamentarų kitąmet nebus perrinkti ir jiems reikės išmokėti išeitines kompensacijas. Seimo nariui išmokama tiek vidutinių mėnesio atlyginimų, kiek metų nepertraukiamai truko jo kadencija. Šiuo metu Seimo nario pareiginė alga be priedų yra 2,5 tūkstančio eurų. Lietuvoje ir toliau kovojama su energiniais gėrimais. Šalies rinkoje atsiradus reikalavimų netitinkančiam produktui, Valstybinė maisto ir veterinarijos tarnyba iš karto jį puolė likviduoti. Statistikos duomenimis, prasidėjus mokslo metams padidėja didelę kofeino koncentraciją turinčių gėrimų suvartojimas. Lietuvos maisto ir veterinarijos tarnyba toliau kovojo su energiniais gėrimais. Institucija gavus informacijos apie nesaugių suomiškų produktų patekimą į šalies rinką imtasi veiksmų. Mat nustatyta, jog energinėme gėrime viršiamos leistinos maisto papildų normos, todėl nuspręsta išimti prekę iš apyvartos. Maisto ir veterinarijos tarnybos atstovų teigimu pasikeitus įstatymams, disponavimas šiuo produktu tapo labai griežtas. Esą net už menkiausią nusižengimą gali grėsti nemenkos baudos. Į keletą Europos Sąjungos šalių, taip pat ir į Lietuvą, pateko nesaugus energinis gėrimas iš Suomijos, tačiau gamintojas yra Olandijos gamintojas. Na ir Suomijos ekspertai atliko tyrimus laboratorinius ir nustatė, kad viename energinėme gėrime yra įdėta per daug maisto priedų, o vienas maisto priedas net nedeklaruotas. Taigi iš tiesų tokius nesaugius maisto produktus, tam šiuo atveju energinius gėrimus, yra išimami iš visos rinkos. Europoje 68% visų paauglių vartoja energinius gėrimus. Dėl to maisto ir veterinarijos tarnybos atstovai baiminasi, jog jaunam žmogui dideli kofeino kiekiai gali turėti neigiamos įtakos. Medikų teigimu, nors energinių gėrimų tikslas stimuliuoti gerinti žmogaus organizmo veiklą, jais piknaudžiaujant gali atsirasti rimtų sveikatos sutrikimų. Gali atsirasti ir nerimas, ir padažnėti širdies plakimas, ir padidėti kraujospūdis, ir, sakykime, net ir drebulys gali atsirasti, ir rankų drebulys, ir prakaito mušimas, ir, sakykime, na, įvairiausi sutrikimai, kurie, sakykime, jautresniems žmonėms gali net ir sukelti kažkokių rimtesnių komplikacijų. Šiaip jau ilgalaikis poveikis, jis aišku, duoda krūvį širdžiai, duoda krūvį širdies kraujagyslių sistemai, ir aišku, ir psichika veikia kažkiek tai. Medikai ragina ne tik vartoti energinius gėrimus su saiku, bet ir šiukštu nemaišyti jų su alkoholiu. Esą toks vartojimas yra pas pavojingiausias ir gali sukelti rimtus širdies kraujotakos sutrikimus. Padauginus energinio gėrimo ir blogai pasijutus, rekomenduojama pirmiausia skambinti į apsinuodijimų informacijos biurą ir tartis su specialistais. Esą kiekvienas atvejis būna skirtingas, mat kol vienam žmogui tokio pobūdžio apsinuodijimas pavojaus nesukelia, kitas gali sulaukti rimtų komplikacijų. Pirmąjį šių metų pusmetį bankų klientai aktyviausiai skolinosi automobilio įsigijimui ir būsto remontui.
Šiems poreikiams skolinosi kas antras vartojimo paskolos klientas. Taip pat išryškėjo ir nauja tendencija – lietuviai vis dažniau skolinasi sveikatos priežiūros išlaidoms. Iš viso per pirmąjį šių metų pusmetį gyventojų vartojimo reikmėms paskolinta daugiau kaip 48 milijonai eurų. Tai rodo optimistinius gyventojų lūkesčius. Toliau žinių laidoje kitos naujienos trumpai. Puoselėjant Vilniaus miesto savivaldybės atvirų duomenų iniciatyvą, šį savaitgalį sostinės menų ir švietimo centre vyko atvirų duomenų festivalis. Į 7 komandas pasiskirstė programuotojai, duomenų analitikai, dizaineriai, rinkodaros ekspertai pasinaudoja plačiai atvertais Vilniaus miesto savivaldybės duomenimis. Ir per 48 valandas sukūrė naujovių, kurios pasiūlys vilniečiams patogesnį ir įdomesnį gyvenimą mieste. Anot sostinės mero dauguma politikų klysta, jog duomenys reikia slėpti. Tad Vilnius tikriausiai taps pirmasis miestas Lietuvoje, kur gyventojai gali susipažinti su savivaldybės apskaita, finansais ir nekilnojamųjų turtų. Pirmiausia, atdarinėjame visus jautriausius duomenys, tai yra finansinius nekilnojamo turto apskaitos ir savivaldybės ir taip toliau. Tai vat būtent čia yra sritis, kur per šią vasarą labai daug praktiškai viską atvėrėm, einam prie kitų duomenų, tai yra geografinių duomenų, kas kur yra Vilniaus mieste, ir čia bus labai daug praktinės naudos, man atrodo, naudojant tos duomenys. O jeigu kažkas mano, kad klausykit, kodėl jūs neatvėrė dar vieno ar kito domens, norėtumėm panaudoti, tai visą laiką turi kreiptis į savivaldybę, į IT departamentą ir tie domenys bus tiesiog atidaryti. Prasidedant rugsėjui, šalies pareigūnai nusteikia karingai prieš greičio viršytojus. Visą savaitę planuojami reidai, kurių metu bus stebimi kelių ereliai spaudžiantys pedalą daugiau nei leidžiama. Tikinama, kad greičio matavimo sistemos fiksuos visas transporto priemonės, netaikant jokios tolerancijos. Transporto priemonių vairuotojai, viršėjantys greitį net ir 1 km/h, bus traukiami administracinėn atsakomybėn. Kaune telefoniniai sukčiai iš moters išviliojo per 6000 eurų. Sekmadienį apie 17 valandą į namus esančius Taikos prospekte 52 metų moterį paskambinę telefoniniai sukčiai, apgaulės būdu išviliojo elektroninės bankininkystės kodus. Sostinės kelių policijos pareigūnai išaiškino net 37 atvejus, kai automobilius vairavo neblaivus vairuotojai. Vien savaitgalį, penktadienį, šeštadienį ir sekmadienį policijai kliuvo 23 neblaivus vairuotojai. O per praėjusią savaitę 4 neblaivus vairuotojai sukėlė ir eismo įvykius, kurių metu buvo sugadintos transporto priemonės, vienas žmogus nukentėjo. Belaukiant ES milijonų, Lietuvos zoologijos sode imtasi taisyti daugelį metų nespręstą problemą. Statybininkai pluša prie voljerų atnaujinimo darbų. Manoma, kad tai pavyks bent minimaliai pagerinti gyvūnų laikymo sąlygas. Lietuvos zoologijos sodo direktorius tikina, kad sodo prikėlimo naujam gyvenimui rekonstrukcija turėtų prasidėti jau kitą metą. Šiemet planuojama gauti leidimus pačioms statyboms, kurios ateis, kaip spėjama, daugiau nei 11 milijonų eurų. Didžiosios dalies finansinės paramos tikimasi sulaukti iš ES fondų. Čia yra pats grandiziškiausias darbas, kuris mūsų laukia dabaigti per rugsėjo mėnesį. Iš tikrųjų liko vienas mėno ir mes turim gauti leidimus statyboms. Mes į 11 milijonų eurų taikom, bet nepaslaptis, kad tie projektai yra suprojektuoti didesniai sumai, bet mums svarbiausia šią dieną gauti tos statybos leidimus, tvarkingus iš ekspertuotus techninius projektus, o paskui žiūrėsim, nuo ko pradedam statybas jau ateinančiais metais. Na, o kol laukiama milijoninių investicijų skirtų rekonstrukcijai, sodėjau nuo pavasario pluša statybininkai. Tvarkomi gyvūnų voljerai, atnaujintas terariumo pastatas, statomos lankytojų saugumui skirtos tvorelės. Sodo darbuotojai jokaudami sako, kad tuo neapsiribota. Mat, sodą šiemet kaip niekad gausiai atkeliavo kolegų dovanotų gyvūnų. Tai ir snieginis leopardas, žirafa, rudosios antys, palšieji grifai bei vandeninės agamos. Lankytojams greičiausia bus įdomiausias žirafos patinas, kadangi tai pats stambiausias, na, iškiliausias galima sakyti gyvūnas, tačiau man ko gero svarbesnis buvo snieginio leopardo patelį atsivežti, kadangi tai tikrai labai retas gyvūnas, laisvėje gal 1000 yra išlikę šitų gyvūnų ir, na, plėšrieji gyvūnai tikrai labai įdomu ir taip pat lankytojams patrauklus. Kas ateities planuose? Na, dar planuojame atsivežti prerinių šuniukų visą būrį. Iš Hanoverio zoologijos sodo galbūt liūto patina, kadangi mūsų liūto patelė šiuo metu viena gyvena, tai aišku, kad neliūdėtų, reikalinga
bent jau vieną. Zoologijos sodo darbuotojai tikina, kad atsivežant gyvūnus iš svetur, nuolat prisidedama prie nykstančių rūšių išsaugojimo. Štai šiemet zoologijos sodas naują sezoną pasitiko net su 6 naujomis gyvūnų ekspozicijomis. Iš Vokietijos ir Olandijos zoologijos sodų į Lietuvą atvyko miškinės katės, dar žinomos kaip vilpišiai, bei dryžuotųjų skunsų albinosų pora. Netrukus orai. Ačiū, kad žiūrite ir iki rytojaus. Rugsėjo 1-osios proga gamta dovanos šilumos pliūpsnį. Antradienio naktį didžiuosiuose miestuose vyraus apie 18 laipsnių. Dieną termometrų stulpeliai pasieks plus 31. Bus giedra ir mažai vėjuota. Trečiadienį Lietuvą plūstės vėsesnio oro banga. Saulė užstos debesys, visą parą prognozuojamas lietus. Naktį termometrai rodys apie 19. Įdienojus oras sušils iki 21 aukščiau nulio.